Jailbreak žemos atnaujinimai būn geriausi. Dabar jie pridėjo naują krovininį lėktuvą, kurį galima apiplėšti. Tada dabar galim skydivint. Šitą neįmanom išversti. Va, tiesiog galite šokti iš lėktuvo ir kris žemyn, kol išsiskleis parašiutas. Aišku, kaip visada pakeitė žemėlapį, kad viskas atrodytų kaip žiemą. Kaip galim to nepadaryti. Ir pridėjo naują mašiną. Pasižiūrėkit, kurinai. Viskas duokit man tą paveiksliuką. Va, pasižiūrėkit šitą naują mašiną. Man jas reikia. Bet man rodo, ta nauja mašina kainuos 600 tūkstančių. O aš kaip visada sugebu išleisti savo pinigus ant dalykų, kurių man net nereikia. Tai dabar reikės daug dalykų apiplėšinėti, kad gautas pinigus. Pavyzdžiui, šitą naują lėktuvą. Čia geriausias dalykas. Jie pridėjo lėktuvą, kurį bus galima apiplėšti. Ir žiūrėkit, palaukit, kodėl. Kodėl man nieko neužkraunu? Va, pagaliau, iškart daug žmonių prisijungia. Šitaip man naktis dabar. Jo, kaip tik atsirado ant tą laiką, kai naktis. Ir žmonės jau jungės. Kietai, viskas dabar bus žmonių, kurie man padės turbūt. Nes čia turėtų dabar prisijungti visi žmonės, kurie žiūri mano video. Kitaip blogai bus. Viskas reikia bėgti šianai. Nes bet kada gali atrasti tas naujas lėktuvas. Ir aš turėčiau gauti pranešimą kiekvieną kartą, kai jis atsiras. Nes ašgi turiu nusipirkti ten kažkokį daiktą, kuris man duoti žinutę, kai kažką galima apiplėšti. Tai reiškia, kai lėktuvas pradės krysti, aš galės iškart prie jo nukeliauti. Ir aš turiu tik 230 tūkstančių. Gerai, yra bent jau šitie keli seifai, kurie man labai padės. Labai kieta, kad jas atsintė, nes man jų dabar labai reikės. Reikės visus seifus turbūt atidaryti, visus 1300. Neatidarys aš jų visų, bet koks skirtumas. Reikės tada apiplėšinė daug vietą, nes man reikia tos naujas mašinas. Jūs matėt, kaip jie atrodė. Ir kodėl aš bėg dabar? Man reikia važiuoti. Viskas, kaip pati teleportuoti, čia nainait ir vainai, 600 tūkstančių, tu gal nebejakauk. Na gerai, jeigu man neduos naujas Teslas, man reikės seną naudoti. Gerai, žmonės sėskit, čia nai daug vietas yra šitai mašinai. Čia nai, tiesiog reikėjo apsisukti, kad pasimt ginklas. Duok man šitą, nes čia jau žmonės pradėsi policininkų komandą keliauti, nes jau nebetilps. O žiūrėk, nulis raketą, tu gal nebejakauk, va. Nu, dar 10 tūkstančių išleidant raketą. Reikia jau baigti. Aš taip niekad nesusirinks. Aš tau duosiu pinigų. Wow. Rimtai? Nes man labai reiktų dabar. Priema aš jūsų aukas. Kas jūs sakė man pinigų das? Gerai. Gerai, žmogau, nereik. Viskas supratau. A, ne, šimtai man davė 10 tūkstančių. Wow. Ačiū tau, žmogau. Aš jam nusilinks dabar, va. Eik tu savo, gerai, padėjo bent kažkiek žmogus. Aš tiek būčiau turėjęs, jeigu raketų nebūčiau nusipirkęs. Kaip aš galiu atsisakyti jo pasiūlymą? Gerai, moterė, sėsk, čia atėjo daugiau žmonių. Kodėl jūs nesėdat? Jūs nenorite lipti lėktuvą? Kodėl jie iššok? Sėsk greičiau, aš iškeliauju. Ate, viskas. Aš tiesiog turėjau jį palikti. Žmonės nesėda į man lėktuvą, aš nežinau, jie bijo, kad aš jas išmest dabar. Kaip aš galėčiau jas dabar skraidinti kažkur ir tiesiog išmest po vieną iš lėktuvą? Čia taip blogai būtų. Ne, šiekauj, gerai, grįžkit atgal, aš. O ne, kažkas vos neužsimušė. Gerai, eik čia, nepykit, o ne, kažkas rimtai užsimušė. Eik čia, viskas gerai, sėskit atgal, aš nebeišmes jūs dabar tikrai, ne. Ne, kažkas net nenori sėsti. Gerai, koks skirtumas? O žiūrėk, traukinys pradėjo važiuoti. Pastrauk, man reikia apiplėšti, trūkdo kažkas palmės. Žiūrėk, kaip kietai atrodo traukinys. Tu gal jakauji? Kas čia buvo? Gerai, koks skirtumas, leisk man nušokti. Tu gal, gerai, jau galvojau, kad viskas bus tas pats kaip prieš 2 metus, jeigu būčiau neužlypęs ant traukinio. O vau, jie net sugalvoja vidų pakeisti. Visą vidų tiesiog prisnygo ant sienų, bet ant žemės nieko nėra. O palaukt, ar aš sužudyku 13? Ne, aš negaliu su ja būti. Ai ne, jis iššoka ką tik. Gerai, viskas gerai, aš grįšiu atgal. Kur mes esam dabar iš visų? Dabar tipo prie bazės jau. Man šiaip čia reikia keliauti. Kas ten daras? Ką aš ten pamačiau ką tik? Jūs pasižiūrėkit, kas šianai. Ai, čia tipo reikia nukeliauti po lėktuvą apiplėšimą. Ai, tai va, kas čia daras. Ir tada čia reikia tas dėžės šianai atnešti turbūt. Gal, aš nežinau kaip čia viskas veikia. Kas čia buvo ką tik? O, sveikas. O ne, ar dabar jis mane suims? Aš galėjau pamojuoti, kad jis man nieko nedarytų. Gerai, jis nori nusifotkinti su manim. Nu, žmogau, nusifotografuok, aš su juo nusifilmuosiu. Gerai, jeigu jis čia dabar fotografuojas, aš galiu tiesiog prieit už nugaras. Ne, negali man, aš tiesiog noriu. Žmogau, apsisuk, viskas, ačiū. Reikia nusilenkti kaip kiekvienam žmogui ir tada pabėgti, kad manęs jau nieko nebematytų. Ką čia vėl parašė? Galit pasitraukti. Gerai. Gerai, leiskit žmogui nusifotografuoti tiesiog, viskas. Turit palaukti, kol jam programą jungs. Gerai, tai tas, ta nauja Tesla, kurią pridėjo, jinai greitesnė už Bugatti, man atrodo. Ar bent jau turėtų būti greitesnė. Aš tikiuosi, kai greitesnė, nes jeigu net, nieks jas nepirks. Jį kainuoja 100 tūkstančių daugiau už Bugatti. Ir čia tiek daug žmonių. Wow, gerai, tai dabar man reiks jais visais užsimti.
kuris jūs esat? Čia nei vieno nėra. Jie visi sugebėjo pabėgti iš kalėjimą, bet jų nėra niekur mieste. Nors man reikti šiaip gal sraigtasparnį pasimti, nes kai atskris tas lėktuvas, visi įplėš, gali blogai pasibaigti visiems. Tai va, kas dar nauja atsirado? Lėktuvas, va, žemėlapį pakeitė, va, jeigu dar nepastebėjot. Tada jo galim tiesiog kris žemyn iš dangaus, bet tai pamatysit po to, kai aš lėktuvą apiplėš. Tai kur tas lėktuvas? Pagrindinis dalykas. Ir žmonių visiškai nėra. Jie gali būti, kad jie oro uoste laukia. Jo? Jie turi laukti oro uoste, reikia tenai nukeliauti greit. Oro uostas ne čia. Ne. Palaka, kas čia daras? Gerai, gavau pranešimą iškart. Ar tai reiškia, kad jis pradėjo keliauti? Kodėl aš įkritau į vandenį, ką tik aš nemu keliauti? Viskas, kažką tai jau reiškia, kažkas čia jau įvyka. Ne, čia dar nieko nėra. Nesakyk, kad jis išskrido, ką tik. Negali būti. Kažkas daras dabar. Reikia pažiūrėti, kas čia. Pakviesti lėktuvą. Gerai, čia turi ateiti policininkas. Tik policininkai gali pakviesti lėktuvą, kad jis iškeliautų. Oro uostas, greičiau keliaukit, man reikia pagalbas. Aš su žudiku 13. O, wow. Wow. Nebereikia, kad niekas čia keliautų. Tiesiog įlipam čianai, wow, kažkas jį pakvietė, arba net nereikėjo kviesti, jis pats gali atkeliauti. Jis pats atskrenda, nusileidžia, ai, tada atsiranda va šitie dalykai, jis jas paima nuo žemės, nu tai va, nieks dar turbūt neatkeliaus mum padėti, dabar užsidara, ir mes tipo išskrendam, ir čia tik tiek daiktų yra, čia išeis visiems pasimt, o wow, mes kylam, ir gali matyti keurai, kas daras, ir dabar bet kas gali atkeliauti turbūt, kas tu užsireiktas per neužšokti ant viršaus, ir tada galim jau. Ir tada jie gali šitą apiplėšti vietą. Dabar man reikia pinigus susirinkti, gerai. Kur visi žmonės iš vis? O, oh, wow, tu gal nebejakauk? Man. Ką? Pasėmiu vieną dėžę ir tada išmetai iškart. Gerai, galim tiesiog. Jo, galim, leidžia krist. Nu ką, žinau, turim vieną dėžę. Man reikia šitą žmogus pagalbas, gerai žmogus. Skrendam kažkur į bazę su visais šitais žmonėm. Policininkas mus išgelbėjo. Dabar šitas turi irgi dėžę, mums reikia šitą dėžę dabar kažkur nunešti. Ne čia žmogu, ar čia? Jis mus gerai tiesiai į bazę, ačiū. Man čia reikia, bet tik vieną dėžę leido paimti. Čia taip turėjo būti, ar čia nesąmonė? Gerai, padaviau. 6000 už vieną dėžę? Palaukit, gerai, aš kai ką sužinojau, ką tik man rodo, aš prisiminiau ką tik kai ko. Mano atmintis ką tik pradėjo veikti. Tai man rodo, kažkas atidarė duris, tipo lėktuvą, ta kažkas duris atidarė. Ką žinau, kas ten per duris. Ir tada. Kai atidaro tas duris, kai gaunat kartelę, atidaro duris, tada visus žaidėjus, kurie yra arti prie durų, tiesiog išmeta iš lėktuvą. Ir kažkas turbūt tai padarė ką tik. O žiūrėkit, paveikslas galim paimti. Kietai iškart šitos du paims. Aš niekad šitas vietas neapiplėš. Viskas, ačiū, 8 kg. Kietai, dabar man galim eiti iš čia. Ir man šis įdomu, kiek dėžių galit paimti. Nes gali būti, kad tik vieną dėžį paimsit, nes, ką žinau, už vieną dėžį 6000 davė. Arba dar daugiau galit paimti ir tada, ką žinau, kiek jums duos už tai. Bet dabar reikia visada lėktuvą plėšti, kad daugiausiai pinigų gaučiu. Nes man reikia tos naujos mašinos. Gerai, tai čia galim pažiūrėti, kur visi žmonės dabar. Tai va, kažkas čia, ką jis čia daro? Čia tai va, vienintelis žmogus yra prie kažkių namų ar kas čianai. Ir jis čia vienas, stovi vietai tiesiog. Ar dabar jau keliauja kažkur, ką aš žinau. Kažkaip jie čia visi po vieną stovi. Paskui čia pilna žmonių, 5 žmonės čianai vienai vietai. Ir tada visi tiesiog po miestą keliauja. Viskas, keliam tiesiog į miestą. Reikia laukti, kol vėl lėktuvas pradės keliauti. Ai, čianai net negalima atiteleportuoti mašiną, tai nebejakauk. Ir šiaip reiktų, žin ką, šitą atiteleportuosi. Kad daugiau žmonių galėtų atsisėsti. Viskas, sėskit čia, na, greičiau. Eik čia. Čia net nebetilpstoja visi. O žiūrėk, kaip tik vietas turėtų būti. Arba ne, kažkas turės pasilikti. Vietas nebėra, gerai, viskas, važiuojam greičiau. Kažkur, ką žinau, kur mes dabar važiuojam. Prie oro uosto. Opa! Jo, jam patink čia važiuoti. O ne, čia policininkas nebūna, gal čia, na. Tai va, kas lauk prie banką? Kas gali būti iš vis prie banką? O, palaukit, pasižiūrėkit, kas čia. Viskas, leis man pasižiūrėti, aš noriu bent pamatyti. Oi, savo, kai kietai atrodo. Jo, čia kaip tik prie dar vienas Teslas stovi. Ir aš jums sakau, man jas reikia, man reikia kažkaip gauti, aš turėsiu ją gauti. Viskas, leis man važiuoti, aš turiu. O, wow, kiek seifų atsirado daugiau. Aš jas ką tik spėjau atidaryti. Ir tada ką tik kažkas dar daugiau atsinta. Banks atsidarė. O, palauk, banks atsidarė. Gerai, apiplėškim banką tiesiog. Nebent koks policininkas eis į vidą. O taip gali būti, todėl. O, ne, čia dar vienas policininkas. Jis eis tik į vidą. Jis turi mirti. O, kietai, žiūrėk, čia šitas. O, ne. Jis spėjom čia greit. Ne, siena, nebandyk, aš būčiau išėjęs į žaidimą iškart. Kažkas mirė, jie visi mirs, jie visi mirė. Jūs jakaujat? Kaip jūs galėjat iš vis? Na gerai, koks skirtumas, ir neikit čia. Tu nebejakau, kas šinai toks atein? Ačiū, ne policininkas? Čia policininkas. Tik kad jis, ir jis nusižūdė pats. Kaip man dabar stovėti vietą, kad man žalos nedarytų?
tu nebejuokauk. Ai, va, žiūrėk, šoniškai, tiesiog stovėkit ir viskas gerai bus. 6000 galim gauti. Aš myliu jailbreaką, kuriais. Jie man dabar padės daugiau pinigų gauti. Kodėl jie visi čia nain? Tu nebejuokauk, nužudyki. Ačiū žmogau. Dovydas toj mirs, jam reik pagalbos, tik tai aš nežinau, ką jam pasakyti. Nemirk. Va, ką tu čia parašei? O tu gal juokauji? 6000 pavyko susirinkti. Ir į lazerį. Tie seifai taip padeda, aš sakau, reikės tiesiog visada atidarinėti dabar. Ir reik dabar apiplėšti lėktuvą kažkaip, kai jis tik pradės skrysti. Aš pabandysiu danguje palaukti, aš noriu eiti praviršą, kad kitų žmonių nebūtų, nes jie vėl atidarys duris ir vėl išskrysim kiekvienas. Arba tai būn kiekvieną kartą, kai paimat vieną dėžę ir, ką aš žinau, išmeta tiesiog į skiaurį į lėktuvą. Tai jis dabar turėtų pradėti išskrysti iš čia. Jeigu jis iš vis atsirada, ne, čia nėra. Tik tai policininkas gali prikviesti lėktuvą. Tai ką man daryti, kai man policininką čia atvesti? Niekas manis neklausys čia. O, kietai. Galim gauti legendinius seifus. O, vau, jau 500000. Manim, tai galim tiesiog šituos atidarinėti. Marūda, aš nusipirksiu naują mašiną šiandien. Pala. Man reikia dar lėktuvą apiplėšti, dar daugiau pinigų bus. 550000. Eik tu savo. Haks, haks. Kas čia daras, kas čia nai, sukčiauji, kas čia... Kiek daug policininkų dabar, aš neįsivaizduoju, ką man daryti, aš tiesiog pastovės vietoj. Aš jau galiu nusipirkti. Kaip aš nepagalvoju, kad man galim tiesiog seifus atidarinėti dabar. Eik savo, viskas, pastinį dėžį reikia atidaryti. Ačiū kiekvienam, kas man atsintė seifus, aš jūs myliu. Pala, ką? Ai, man nusipirkti reik gerai. Nereik man to lėktuvo, koks skirtumas, man reik volt bike. Viskas skrys kuo greičiau ten, kur tau reik. Jo, tiesiog skrys, koks man skirtumas, keliau kuo greičiau. Važiuok tu kur nori, pala, kažkas sirenas pametė ant žemės. Kažkam sirenas nukryta. Ne čia, nei šitą kambarį, niekam neįdom šitas kambarys, leisk man išvažiuoti čia. Aš čia nenoriu būt. Dabar man reikia važiuoti čia, prie šitas vietas. Na ką aš galiu pasakyti, ačiū mamai. Viskas. Išleidau visus savo pinigus. 800 lyka. Eik tu savo. Ir pradėjo keliauti lėktuvas. Jūs pasižiūrėkit, kaip jį važiuoji. Eik tu savo. Nu va, ir turit nuoja mašiną, kuri jaučiasi, kad greitesnį už Bugatti. Ir labai greit įsibėgėjai. Aš pasiruošęs. Greičiau važiuok. Nesustok prie bėgių kažkokių. Taip, atsirado tas lėktuvas ką tik, bet kaip mat, aš nesugebu vairuoti. Ar jis jau išskrydo? Nebandyk. Jis dar negalėjo išskristi. Nevažiuok į vandenį. O žiūrėkit, bent jau atgal greit važiuoji. Kietai. Važiuok čia dabar. Gerai. Ir rampa. Kur tas lėktuvas jūsų? Ai, va, jis atkeliauji. Čia kažkodėl žmonių nėra. O žiūrėkit, atkeliavo kažkas. Ne žmogau, nebandyk mane simt, man reikia dabar šitą lėktuvą. Ne, aš netikiu jis, kad jie man nieko nedaris. Gerai, aš pabandysiu jums pasitikėti. Prašau, nesugadink man viską. Aš jinai vydu. Viskas ramiai, viskas gerai. Uždaryk duris dabar greičiau. Ai, va, skaudyk kortelis, kad atidaryk duris. Nesupratau. O, ačiū žmogau. Ačiū tam, kuris man ką tik padėjo. Uždaryk jį, keliauk iš čia. Jis ką tik atėjo, sako labas. Ir išstraukė antrankius. Kažkas mane išgelbėjo ką tik. Dabar man reikia greit kažkaip gauti daiktą, kuris skraida. Kažkaip greit. Nagi, mašinas nebesimaišykit, tas lėktuvas tuo išskris. Ir vėl reikės 2 valandas ją laukti. Wow. Pasižiūrėkit, kaip greitinai važiuoji. Ir aš kiekvieną kartą medį atsitrenkit. Nu, pasitraukit. Aš nespėsiu ją apiplėšti. Jis jau turėjo išskristi. Ir aš net nebematau ją. Kur iš vis keliauja tas lėktuvas, kuris šiandien skrend? Nu ir gerai, jeigu jo nebėra, tai dabar reikės vėl laukti labai daug laiką. Aš tiesiog iššoksiu iš lėktuvo. Ir va, gali tiesiog krysti šį taip žemyn, kad lėktuvą išskleisit patys. Arba galite ją neišskleisti, ką aš žinau. Čia policininkė, čia Dominika. Jeigu ir jinai mane suims, o dieve, labas. Aš tiesiog stovu prieš ją ir viskas. Gerai, aš tiesiog keliauju. Marija keliaut kažkur, aš ką žinau. Atiteleportuoja savo greičiausią mašiną. Reikia kietą padaryti. Palauk, reik nuimt tą spoilerį, kuris visiškai netank. Ką dar reik nuimt? Man reik nuimt tekstūrą, va. Nu ir ką, dabar pasižiūrėkit, kaip jie atrodo. Atspindi šviesą. Daug vietą atsidaro, bet aš norėjau apiplėšti, žinot, tą lėktuvą, kurią man nepainė kaip gaut. Viskas atkeliauja lėktuvas. Ir man reik spėti kažkaip tenai greit nuvažiuot. Kažkaip greit su iš tuo dalyku. Su volt bike greit galit nenuvažiuoti, jeigu jis atstringsti kažkokį dalyką. Iškart išmesi orą. Nebent aš spėsiu ir tenai nebus nei vieno policininko, kuris mane suims iškart. Nors čia jau yra toks. Ir ten nesi, kad jau išskrydė jisai. Aš ką gavau pranešimą, kad jis atkeliauja. Jeigu jis iškeliavo jau. Ne, čia yra policininkas. Čia yra policininkas. Ir kiekvieną kartą galite jis baigti. Atkeliavo lėktuvas. Jis jau čia nai. Jeigu mane rimtai vėl nužudys arba suims šitas, nebandyk.
taip. Taip tau reikia. Aš tokių niekad nebeleis niekam čia keliauti. Ir jeigu jis policininkas, kad tik dabar niekas neatskristų. Nespės vis tiek. Man reikia šiaip greitai eit čionai, kol dar niekas neatėjo kitas. Nieko daugiau čionai nėra. Aš galiu viską susirinkti pats. Nebent man vėl leis paimti vieną ir tada išmes iškart. Vis užsidara. Dabar kažkas gali dar ant stogo nusileisti, jeigu spės. Turbūt, kad tai įmanoma, aš neįsivaizduoju. Ir išskrydom ką tik. Tai va, tuoj turim pakilt. Galim, ačiū Dievui, žiūrėti, kur mes esam. Ir dabar jau turėtų leisti paimt, sakau. Dabar galim patikrinti, kas čia. Tik reikia laukti, kol užkraus. Kiparim, tai galim tik vieną pasimt daiktą ir išmes iškart. Ai ne. Tiesiog labai daug sverisai. Ir tiesiog jis tada iškrenta žemyn. Ir aš užsimušiu, ką tik tu jokauji. Kas čia buvo? Aš nespėjau tiesiog savo parašiutą išskleisti. Nes mane išmetė. Aš dūrų neatidariau, čia tas yra, čia kažkas negrįž tam uždimui dabar. Ko jis tikėtis? Kiekvieną kartą, kai atsinaujin kažkas, visada būn blogų dalykų. Visada nieks neveik. Gerai, koks skirtumas, tiesiog labai kėta, kad žmonės prisijungia. Ir man šiek tiek padėjo, tik tai, kad aš jų visų nemačiau. Jų tiesiog niekur nėra čionai. Aš bandžiu jas rasti, aš žinau, kad jie atkeliaus prie oro uosto ir lauks su manim tą sraigtasparnį. Tai yra lėktuva nauja. Bet nieko nebuvo. Bent jau sugebėjau nuo mašiną nusipirkti. Reiks ją kažkur dabar nuvažiuoti. Va, čia na, žiūrėkite, atvažiavo šitas. Aš turbūt tiesiog užbaig šitą video.